much, Thomas, for the introductory. Ačiū už įžanginę kalbą. It's wonderful to see so many people in Kaunas Zen Center. Malonu matyti tiek daug žmonių Kauno Zen centre. And if you have any questions concerning, the Dharma, Jeigu turi klausimų susijusių su Dharma arba mokymu, practicing Zen, Zeno praktika, or living in a jungle, arba gyvenimą džiunglėse, or even how to use a mobile telephone, please feel free arba to apie tai, ask. kaip naudoti mobilų telefoną, irgi galima paklausti. Jauskitės laisvi užduoti bet kokius klausimus. Any kind of question. Bet kokius klausimus. We truly live in a global village. Mes iš tiesų gyvename globalinėme kaime. And what was, and what still is probably, a very significant part of village culture is, in terms of human interaction, what is that? Ir kas visada buvo ir dabar yra svarbu tose kaimo santykiuose, kaimo bendruomeniai, kas tai būtų. Think. Pagalvokite. What did those old women do every single evening when they were sitting together in front of houses? Ką tos senas moteris visada darydavo, kai sėdėdavo kartu prie savo namų? They were sitting on a bench, 2-3 of them, and there may be more gathered. They didn't go into anybody's house. Jos sėdėdavo ant suoliuko 2-3, gal daugiau ateidavo. Tiesiog ant suoliuko prie namo ir neidavo į kieno nors namus. What were they doing for like 2-3 hours every day as the sun was setting and they finished doing their daily jobs? Ką jos darydavo 2-3 valandas besileidžiant saulei, kai dienos darbai būdavo užbaigti? They didn't watch television. Jos nežiūrėdavo televizijos. They didn't surf the internet. Nenaršydavo interneto. And they didn't use their mobile telephones because they didn't have one. Ir nenaudojo mobilių telefonų, nes jokių ir neturėjo. They were talking. Jos tiesiog kalbėdavosi. Gossiping. Letkindavo. So everybody in the village soon understood who is doing what, because the old women's network, they shared the information. It was like a big server, Taigi greitai buvo greit žinoma, kas kaime padarė ką, nes tos moteris greitai informaciją paskleisdavo kaip koks didelis serveris. Now we live in this global village where news travels with the speed of light. Ir mes gyvename tame globalinėme kaime, kur naujienos sklinda šviesos greičiu. But if you listen to the news, it's nothing but global gossip. Bet jeigu paklausysite naujienų, tai nieko daugiau, tik globalinis irgi tas letkinimas. Bus accident in South America. Bus accident. Accident of a bus in South America. Autobuso avarija Pietų Amerikoje. Some dry period of weather in India. Sausros periodas Indijoje. In China, pollution. Užterštumas Kinijoje. Many things you hear. Daugybę dalykų jūs girdite. It fills up your data bank. Pripildo jūsų duomenų bazę. It satisfies your curiosity. Patenkina jūsų smalsumą. But what can you really do? Bet ką jūs iš tiesų galite padaryti? To stop the buses falling off cliffs in the Andes in South America. Kad sustabdyti autobusus krentančius į bedugnę Pietų Amerikoje, Anduose. To stop the pollution in China. Kad sustabdyti užterštumą Kinijoje. Or to go against climate change, which changes basic weather patterns. Ar sustabdyti klimato kaitą, kuri tiesiog keičia įprastus orų kažkokius nusistovėjusius orus. So what can we really do? That is the question. Ką iš tiesų galite padaryti, štai yra klausimas. We have gadgets. Mes turime visokių prietaisų. As we heard, we have mobile telephones, we have computers, we have the internet. Turime mobilius telefonus, kompiuterius, internetą. But the real change is somewhere else. Bet tikrasis pasikeitimas yra kažkur kitur. To really change the way we live needs something else.
kad iš tiesų pakeistume būdą, kaip mes gyvename, reikia kažko kito. What is it? Kas tai yra? That's us. Tai mes. That's us human beings. Tai mes žmonės. So don't look for the changes in name and form world, in the form world, in the gadget world, in the gossip world. Don't look for changes there. Neieškokite pasikeitimų vardo ir pavydalo pasaulyje, šitų prietaisų pasaulyje. Čia jų neieškokite. Look for the changes inside. Žiūrėkite pokyčių viduje. How do you really relate to this world? How do you relate to other human beings? Koks jūsų santykis su šio pasauliu, koks santykis su kitom žmogiškom būtybėm. We heard in Thomas's introductory, we do live together. It's undeniable. Kaip Tomui išanginėje kalboje buvo pasakyta, mes iš tiesų gyvename bendrai, tai nėra nepaneigiama. So how do we live together? Bet kaip mes gyvename kartu? What is the quality of our togetherness? Kokia yra mūsų kartu buvimo kokybė? That's a question everybody should ask and answer. Tai yra klausimas, kurį kiekvienas turėtų paklausti ir atsakyti. Because the basic patterns of human society have not changed since time immemorial. Nes pagrindiniai dalykai žmonių visuomenė nepasikeitė nuo neatmenamų laikų. Our legal system has not changed essentially, has not changed throughout centuries. Mūsų teisinė sistema iš esmės nesikeitė daug šimtmečių. Some rules change, some laws change, but the way we think about law and the execution of the law is the same. Kai kurios taisyklės, kai kurie įstatymai pasikeitė, bet būdas, kaip mes galvojame apie tos įstatymus ir jų vykdymą, iš esmės liko tas pats. What are the laws that we recognize, not what we make, but what we recognize? Bet kokie yra įstatymai, kuriuos mes atpažįstame, ne tos, kur sukuriame, bet ko galime tiesiog atpažinti, kad jie tokie yra. The Buddha's teaching, called the Dharma, is translated in many Asian cultures as the law. Budos mokymas vadinamas Dharma, į daugelį Azijos kalbų yra verčiamas kaip įstatymas ar kaip dėsnis. In other words, if we follow the rules that are recognized, then we can avoid suffering. Taigi mes, jeigu seksime tas taisyklės, kurios yra pripažintos, mes galime išvengti kentėjimų. So, cause and effect in the world, as the world functions, is called the knowledge or the teaching on this world, because that's the way, that's the law this world operates. Supratimas priežasties ir pasekmės yra vadinamas įstatymu arba žinojimu, nes parodo, kaip šitas pasaulis veikia, kaip funkcionuoja. We have to recognize that. Mes turime tą atpažinti. So, clouds come, maybe soon rain falls. Taigi, jeigu atslenka debesis, tai galbūt greit lis. Spring comes, the grass grows. Ateina pavasaris, auga žolė. These are the laws of nature, such kind of laws. Tai yra gamtos dėsniai, tokia dėsnių rūšis. What are the laws of human beings? The real laws, not what we think, but the way it really is. What are they? O kokie yra žmonių buvimo tarpusavėje dėsniai? Ne tai, ką mes mąstome, kokie jie turėtų būti, bet kokie jie natūraliai yra. What is it that really makes us happy? Kas tai yra tai, kas iš tiesų mus daro laimingais? I'm not asking what is it that makes us unhappy, because we seem to know that so well. Aš neklausiu, kas daro mus nelaimingais, nes panašu, kad mes pakankamai gerai tai žinome. So what are the real laws of living together? Taigi, kokie yra tikri dėsniai gyvenimo kartu? That is a very big question. Tai yra didžiulis klausimas. And as the old Roman proverb said, Ir kaip sena romėnų patarlė sako, you probably understand it because it's in Latin. galbūt ją suprantate, nes tai yra lotynų kalba. It said, ate incipi. Tai sako, ate incipi. Which means begin with yourself. Reiškia, pradėk nuo savęs. So recognize how you operate as a human being. Taigi atpažink, kaip tu veiki kaip žmogiška būtybė. How you relate to other human beings. Koks tavo santykis su kitom žmogiškom būtybėm. How you relate to the rest of the world. Koks tavo santykis su likusiu pasauliu. Observe that. Stebėk tai. Learn from that. Ir mokykis iš. Recognize the truth that is in there.
Atpažink tiesą, kuri yra tame. And don't cling on abstract thinking. Ir neprisikabink prie abstraktaus mąstymo. Don't cling on systems. Neprisikabink prie sistemų. Don't hide behind artificial rules. Nesislėpk už dirbtinių taisyklių. Become real. Tapk realiu. Become authentic. Tapk autentišku. That's your experience which counts, not what you think about it. Svarbi yra jūsų patirtis tiesioginė, ne tai, ką apie tai galvojame. Because that's what really makes us human. Tai iš tikrųjų mus padaro žmonėmis. Any questions? Ar bus dabar klausimų? Don't be shy. Nebūkite drovūs. I can tell you a trade secret. Aš galiu pasakyti vieną tokią biznio paslaptį. I have a memory chip here. Aš turiu atminties kortelę čia. Every single Zen story I ever heard is loaded on that memory chip. Bet kokia Zen istorija, kurią kada nors girdėjau, yra išsaugota toje atminties kortelėje. Zen stories from China, Zen istorijos iš Kinijos, Korea, Korėjos, Japan, Japonijos, Buddhist stories from India and Tibet. budistinės istorijos iš Indijos ir Tibeto. And I could tell you these stories until tomorrow morning. Galėčiau pasakoti tas istorijas iki rytojaus ryto, I don't do that. bet to nedarysiu. Why? Kodėl? You, all of you, are more important than these stories. Jūs, kiekvienas iš jūsų labiau svarbus negu tos istorijos. As a Zen teacher, I share another trade secret with you. Kaip Zen mokytojas atskleisiu dar vieną savo profesinę paslaptį. I cannot teach you anything which you don't want to learn. Aš negaliu jūsų išmokyti nieko, jeigu jūs nenorėsite išmokti. So, use your time. Panaudokite savo We laiką. are together tonight for a very short time. Mes esame kartu šiandieną labai trumpam laikui. And if you don't say what you want to know, in other words, you don't ask any questions, Jeigu jūs nepasakysite, ką norėtumėt sužinoti, kitaip tariant, neužduosite klausimų, then I'll be a bad Zen teacher. tada aš būsiu blogas kabutėse Because dėl to. I teach you only Zen, Nes aš tada mokau jūs tik dzeno, but I don't teach you what you want to know. bet aš nemokau jūsų, ką jūs norėtumėte žinoti. Because I don't know what it is. Nes nežinau, kas yra svarbu. So it's your turn Taigi dabar jūsų eilė. to ask any questions you want. Užduoti bet kokius You klausimus. don't have to be Buddhist and you don't have to be smart. Neturite būti budistais ir neturite būti gudriais labai. You just have to open this little box inside Tiesiog atverti tą mažytę dėžutę viduje and see all those things that you haven't finished, ir pamatyti tos visus dalykus, kurie yra nebaigti, that are not clear. kurie nėra aiškus iki And galo. maybe I can help you. Ir galbūt aš galiu padėti. Any questions? Klausimai? Nuo ko pradėti? From what to start? From you. Nuo tavęs. How do you start? From yourself. Kaip pradėsi nuo savęs? Būtų klausimas. That would be the question. How can I start from myself? It's an excellent question. Tai yra puikus klausimas. You really have to ask, what am I? Tu iš tiesų turi paklausti, kas What aš is this esu. human being here? Kas yra ta žmogiška būtybė čia? What is it that carries this body? Kas yra tai, kas nešioja šitą kūną? What is it that carries this name? Kas nešioja šitą vardą? And why are we here? Ir kodėl mes esame čia? We were born, Mes gimė. maybe once, Galbūt vieną kartą. maybe many times, who knows? Galbūt daugybę kartų, kas žino. It doesn't matter for Zen. Dzenui tai nėra svarbu. But now, and here, we are alive. What do we do with that? Bet čia ir dabar mes esame gyvi. Ką mes su to darome? Just follow society's norms and rules and laws? Just that? Look out what's going on there. Ar tiesiog sekame kabutėse visuomenės, kabutėse normas, įstatymus
pažiūrėk ir kas darosi ten išorėje. Become the person other people want you to be. Is that it? Ar iš tiesų ir tai yra tai, kad turėtum tapti asmenybė tokia, kaip kiti norėtų tave? Or what you want? Ar ką tu norėtum? What is that? Kas yra tai? How clear is that? Kiek tai yra aišku? So really start with the question. Iš tiesų, tai pradėk nuo to klausimo. What is this thing called I or me? What Kas is yra it? tas daiktas vadinamas aš? So it's a pretty good starting point. Tai yra labai geras pradžios taškas. That's our practice. Tokia ir yra mūsų praktika. Okay? The center of this body physically is the Tantian, 3 finger widths below the navel. Šios būtybės centras yra vadinamas tantienu, 3 pirštai žemiau bambos. Our energy with breathing can go down there, then you feel actually strong there because your energy and your body totally focused on one point. Kvėpuojant energija gali patekti į tą vietą ir tada ten jaučiama energija, nes yra sufokusuojama viename That's taške. why we keep our hands, this hand gesture, here, like that. Kodėl mes laikome rankas tokioje padėtyje, būtent ties ta vieta. Not here, Ne prie širdies, not here, ne kitoj pusėje, not here, ne čia or even here. ir net ne taip. No, Ne. we keep it here. Mes laikome tenai. Because the gravity center of the body and our energy focus must become one. Nes kūno svorio centras ir mūsų energijos fokusas turi tapti vienu. And the third is the mind focus. Ir trečias svarbus dalykas yra proto. So basically you put your question down here too. Tai iš esmės tu savo klausimą taip pat lyg padedi tenai į tą vietą. Then you may ask, how on earth can I put a question into my belly? I mean, there's food there and other things there, but how can the question be there? Gali užduoti klausimą, kaip po galais aš galiu padėti klausimą ten į pilvą, kur ten maistas, kitkas yra, bet kaip klausimą ten padėti? Easily. Labai lengva. With your breath, you send it here. Su savo kvėpavimu tu nusinti į tenai. And with your open eyes, you keep it there. Ir su atvirom akimis laikai į tenai. Then your mind, your energy and your body have the same focus. Tada tavo protas, kūnas ir energija yra toj pačioj vietoj sufokusuotas. Then you can really become one. Tada tikrai gali tapti vienu. Okay? Most of the time we are totally dispersed somewhere in time and space. Didžiąją laiko dalį mes esame visiškai įsibarstę erdvėje ir laike kažkur. Our minds are sometimes in Vilnius or in St. Petersburg or Stockholm or Oslo, even maybe in Spain. It's thinking all the time. Mūsų protas yra plaškosi, tai gali būti Vilniuje, Sankt Peterburge, net Ispanijoje. Visą laiką galvojame kažkur apie kažką tai. Your breathing is sometimes with emotions, with thoughts, sometimes it's fast or slow, focused here, focused here, focused here. Breathing also moving many times. Taip pat ir kvėpavimas, jis yra susijęs su emocijoms, arba krūtinė, arba su mintimis galvoje. Jis irgi taip pat klaidžioja visą laiką vienur kitur. Body center doesn't change. Body's gravity center is always here. Kūno centras nesikeičia, jis visą laiką yra toj vietoje. So if these 3, body, energy and mind, return to the same point. Taigi, jeigu tie 3 dalykai, kūnas, energija ir protas sugrįžta į tą pačią vietą. It's like the 3 brothers really being together. Tai kai lyg 3 broliai iš tiesų esantis kartu. Or sisters. Arba seseris. Okay. So, become one. Taigi tapk vienu. Don't get scattered over past, present and future, close or far distances. Nebūk išsibarstęs po praeitį, dabartį, ateitį, artimas ar tolimas distancijas. And then you can really live what we call a higher quality life, a clear life. Ir tada iš tiesų gali gyventi aukštesnės kokybės gyvenimą, aišku gyvenimą.
And that's why, like in the old Roman saying, and this little one word from our friend, begin with yourself. It's not selfish to begin with yourself. Ir štai kodėl, sakom, tas yra romėnų posakis, pradėk nuo savęs, tai nereiškia būti savanaudišku. When you realize how connected we are, you cannot just stay within your own perceived sphere. Nes jeigu supranti, kaip mes esame sujungti vien su kitu, negali likti savo toj uždarytoj individualioj sferoj. Correct practice opens you. Teisinga praktika tave atveria. Correct practice connects you. Teisinga praktika sujungia tave. Then we live with a different quality of interaction and human society. Tada mes gyvename su skirtingoje kokybėje. Yra skirtinga kokybė mūsų sąveikos su aplinka ir visuomenė. More questions? Daugiau klausimų? Skirstymas teisinga. Ladies first and then yourself. Go ahead. Ir kiek yra nulemta, sakykime, kiek žmogus pats gali pasiekti, sakykime, tai, ar sako, kad labai daug yra, sakykime, jeigu nulemta iš anksto. How's human life, how much is determined in advance and how much you can change, because it is said that most of the life is determined, it's destiny. So how much we have destiny and how much we can influence ourselves. What is it that you would like to change? Kas yra tai, ką norėtum pakeisti? This moment, I'm not sure. That's why this question comes up in your consciousness. Štai kodėl šis klausimas atsiranda tavo sąmonėje. How much is determined and how much is free? Kiek yra tai nulemta, o kiek yra laisva? If you say life is determined, Jeigu sakai, kad gyvenimas yra likimas, nulemtas iš anksto, it's a mistake. tai yra klaida. If you say life is totally free, also mistake. Jeigu sakai, gyvenimas yra visiška laisvė, irgi klaida. So, realize cause and effect. Taigi suvok priežastį ir pasekmę. And you should really know what you want and what you want to change. Ir tu iš tiesų turi žinoti, ko tu nori ir ką tu norėtum pakeisti. So, if you know your direction, where you want to go, Taigi, jeigu tu žinai savo kryptį, kur tu norėtum if nueiti, you know what you want to do, žinai, ką norėtum daryti, if you know what you want to change, žinai, ką norėtum pakeisti and what you do not want to change, ir ką nenorėtum pakeisti, then cause and effect makes perfect sense and will teach you exactly what you can do and what you cannot. tada priežastis ir pasekmė yra visiškai prasmingos ir labai aiškiai parodo, ką tu gali pakeisti ir ko negali pakeisti. For instance, you were born in Lithuania in a female body. That's a fact. You can see Pavyzdžiui, that. tu gimei Lietuvoje moteriškame kūne. Tai yra faktas, mes tai matom. This lifetime, you cannot change that Šį gyvenimą tu negali to pakeisti, because it's the result of your past karma. nes tai yra tavo praeitos karmos rezultatas. What you will be next lifetime Ką tu būsi kitą gyvenimą, depends on this life. priklauso nuo dabartinio gyvenimo. Okay. So how you use your female incarnation, Taigi, kaip tu panaudosi savo moterišką inkarnaciją, that's a very important point. tai yra labai svarbus momentas, That determines your next life. nes tai nulėmė tavo sekantį gyvenimą. So these are karmas that are very long span or long-term karmas. Tai yra karmos, kurios apima labai ilgą laikotarpį. Everything can change. Viskas gali pasikeisti. It's a matter of time and energy. Tai yra tik tai laiko ir energijos, tik priklauso nuo laiko ir energijos. Some things take a lot of time and a lot of energy and maybe a lot of lifetimes. Kai kurie dalykai reikalauja daug laiko, daug energijos ir galbūt daug gyvenimų. Some take just a signature. Kai kuriem dalykam užtenka tik parašo. You sign up for a job with a very, very good real estate agency. Pavyzdžiui, pasirašai darbo sutartį su labai gera nekilnojamo turto agentūra. It's one signature. Vienintelis parašas. But your life already changed because you changed your job. Bet tavo gyvenimas jau stipriai pasikeitė, nes tu pakeitei savo darbą. And you sign contracts with your customers and your clients. Ir tu pasirašinėjai kontraktus su savo klientais.
Signature by signature, your life changes. Parašas po parašo tavo gyvenimas keičiasi. And if you sign the right contracts and you follow them, then your life goes up. And if you sign the wrong contracts, your life goes down. Ir jeigu tu pasirašai gerus kontraktus, tavo gyvenimas gerėja, jeigu pasirašai prastus kontraktus, tai jis natūraliai blogėja. So your job is very easy to change. Taigi tavo darbą yra gan lengva pakeisti. Your basic incarnation is very, very hard to change. Bet tavo ta bazinė inkarnacija yra labai sunku pakeisti. But how you really work on yourself determines on your insight, on your wisdom. What is it that you really see? Because that's what determines your wisdom, your insight. Your insight, your perception, your clarity of the mind. That determines your wisdom, your recognition. Bet tai, kaip tu atpažinsi, ką iš tikrųjų reikia daryti, tavo įžvalga nulems tavo išmintį. Ir tada galėsi kažką keisti. With a physical example, if your eyes are good, you can see far. If your eyes are not good, you can see only close. Fizinis pavyzdys, jeigu akis yra labai geras, gali matyti labai toli, jeigu prastos, matai tik tai labai netolimą atstumą. If your mind's eyes are clear, jeigu tavo proto akis yra aiškios, then you are really aware of who you are. You see all your karma. Tada iš tiesų tu žinai, kas esi ir gali matyti savo karmą. If not, if your eyes are covered by thinking or emotions, attachments, wanting, etc., then you really cannot see what you are. Bet jeigu akis, tos proto akis yra užterštos mąstymų, emocijomis ir taip toliau, tada negali matyti, kas tu iš tiesų esi. Then you are attached to illusions and you don't see. Tada esi prisirišusi prie iliuzijų ir nematai. Then people don't make the right decision. Tada žmonės nepadaro teisingų sprendimų. Then they go into realms of suffering. Ir tada patenka į kentėjimų sritis. And then changing is very difficult. Ir tada pakeisti ką nors yra labai sunku. Okay? Because they cannot change their lives so easily once they sign the wrong contract and they go to jail. For 10-15 years, it's very difficult to change their lives because they are tied and bound between walls and rules. Pavyzdžiui, jeigu kažkas pasirašys labai prastą kontraktą ir gali patekti į kalėjimą daugelį metų, 15 metų, tai tada sunku ką nors pakeisti, nes esi apribotas mažoj patalpoj už uždarų sienų. Everything can change. Viskas gali pasikeisti. But how? Bet kaip? That's a big question. Tai yra didžiulis klausimas. And why? Even bigger question. Ir kodėl? Tai yra dar didesnis So klausimas. make those questions clear. Taigi padaryk savo aiškius šitos klausimus. And make your mind's eyes clear to see cause and effect, to see the real law, the real rules, how this universe operates. Ir padaryk, kad tavo proto akis būtų aiškios ir jos matytų priežastį ir pasekmę, matytų šio pasaulio dėsnius. This world and human beings have no user's manual. Šis pasaulis ir žmogiškos būtybės neturi jokios vartojimo instrukcijos. We have to learn by experience. Mes turime išmokti savo patirtimi. And many times we get the hit, experience the hit again and again and again, and we don't learn. Ir daugybę kartų mes gauname smūgį, gauname pakartotiną smūgį, dar daug smūgių ir mes vis tiek neišmokstame. I tell you a story. Papasakosiu tavo istoriją. Life story. Apie gyvenimą. My dad, may him rest in peace, had a Canadian colleague. Mano tėvas, ramybė jam, nes jis yra miręs, turėjo kolegą kanadietį. And this Canadian colleague visited him every single year, and my mother cooked wonderful, delicious dinner, when he came from Canada, and, cooperated with my father on some project. Ir kai tas kanadietis kolega atvykdavo kas metai ir mama jo dirbdavo puikius pietus tam svečiui ir jie tada dirbdavo ties kažkokiu projektu. This happened over the span of 10, maybe 12 years. Ir tai vyko 10-12 metų laikotarpį. Every time this Canadian colleague appeared, he brought a silver spoon as a present in this very nice blue velvet box with a nice cover. Kiekvieną kartą, kai šitas kanadiečių kolega atvykdavo, jis atveždavo dovanų sidabrinį šaukštelį labai gražioj velvetų išklotoj dėžutėj.
And first my mom was really happy because, you know, silver spoon, it's kind of fun, you know. Taigi, iš pradžių mano mama buvo labai laiminga, nes tas, na, gražus toks sidabrinis šaukštelis malonu gauti. Oh, thank you very much. Ir sakė, o, ačiū labai. Next year, same kind, not exactly the same kind of silver spoon appeared with a different size, maybe in red velvet and not blue velvet box, but it was basically another silver spoon. Kitais metais vėl sidabrinis šaukštelis, galbūt šiek tiek kitokia dėžutė, nebe mėlyna, bet raudona, bet iš esmės tai... I remember my mom, I was a kid, said, oh, okay, thank you. Taigi tą jau antrą kartą aš pamenu, kaip vaikas mano mama sako, o, ačiū. And the following year, again, a slightly different silver spoon, and my mother, with even less enthusiasm, said, oh, thank you. Ir trečius metus vėl kažkas panašaus, sidabrinis šaukštelis, ir jau tada mano mama jau dar su mažiau entuziazmo sako, ačiū. Over the years, she accumulated 8 to 10 silver spoons like that, you know. Taigi per tos metus gal 8 ar 10 tokių šaukštelių surinko tokių dovanų. And after the third or fourth, she told my dad, said, how come that your colleague does not understand? Ir po ketvirto ar kurio šaukštelio mama sakė tėvui, kaip gali būti, kad jis nesupranta? How come that he doesn't understand that he's bringing the wrong present? Kaip jis gali nesuprasti, kad jis atveža neteisingą dovaną? She had no desire for anything special. Ji neturėjo troškimų gauti kažką ten labai specialaus. But it's kind of embarrassing to get, over the years, every single time a silver spoon. Bet kažkaip kelia sumišimą gauti kasmet, daug metų tą patį šaukštelį. I mean, ladies, you can use so many things that actually please you. Perfume, makeup, other things. Taigi, jūs moteris galite naudoti tiek visokių dalykų, kurie patinka, tai gražūs drabužiai, kvepalai, papuošalai. But this guy, although he was married and had 2 children, and we knew their children also, he had a normal life. His thinking that he has to bring a silver spoon was covering the truth that he's not bringing the right present. Taigi tas žmogus, nors jis buvo vedęs ir turėjo vaikų, bet jo tas mąstymas, kad reikia duoti tą šaukštelį, užklojo tą tiesą, kad jis galbūt turėtų kitą dovaną duoti. So he didn't understand the user's manual for bringing present to a woman. Taigi jis nesuprato tos vartojimo instrukcijos kabutėse, kaip moteriai teikti dovaną. So we call that emotional intelligence, not just IQ, intellectual intelligence, but EQ, emotional intelligence. Mes vadiname tai emociniu intelektu, ne tik intelektų koeficientu, ne vien protu, bet emociniu intelektu. What is it that makes the other person happy? Kas yra tai, kas kitą žmogų padarytų patenkinti laimingu? Certainly not a dozen silver spoons. Tikrai ne tuzinas sidabrinių šaukštelių. Maybe one. Gal vienas. But then change. Bet tada pakeis, ką nors kitą dovaną. He didn't change. Ir jo jis nekeis. So instead of generosity, it became kind of a laughing stock. We were laughing at the whole collection of silver spoons after 7 years. Vietoj to, kad tai būtų kaip kažkoks nuoširdus dovanojimas, tai tapo juoko lygtai objektu. It's a basic lesson with relationship, human relationship. Tai tokia paprasta pamoka apie žmonių santykius. Okay. More question? Daugiau klausimų? You still have the question or you forgot? I didn't. Mes paminėjo, kad yra teisinga praktika, tai reikia suprasti, kad yra ir neteisinga praktika. Iškart mūsų ir taip verčia abejoti, kuri ta teisinga, kuri neteisinga, kaip tos abejonės atsikratyti. So, what is correct and incorrect practice? Taigi, because you mentioned about correct practice, that means there is incorrect practice. Absolutely. There is incorrect practice. Incorrect practice is what you do only for yourself. Neteisinga praktika tai yra tai, ką tu darai vien tik dėl savęs. Correct practice is what you do to benefit this world and other people. O teisinga praktika yra tai, ką darai, kas būtų naudinga šiam pasauliu ir kitiems žmonėms. That's all. Tik tiek. It doesn't depend on technique or school or creed or culture. All of this is immaterial. Tai nepriklauso nuo technikos, nuo
kilmės, nuo kultūros, visa tai nėra svarbu. The worst is when people think, I will become Buddha. Blogiausias dalykas, kai žmonės galvoja, aš tapsiu Buda, Because that's impossible. nes tai yra neįmanoma. The I cannot become Buddha. Aš negali tapti Buda. Take away this I, then Buddha nature spontaneously appears and you don't even know about it. Pašalink tą aš ir Budos prigimtis savaime spontaniškai atsiras ir net nežinosi It's a atsiras. very important point. Tai yra labai svarbus momentas. Okay? So just take away your anger, desire, and ignorance. That's all. Tiesiog pašalink savo troškimus, pyktį ir neišmanimą ir tiek, daugiau nieko nereikia. And if your direction is really to save the world from the suffering that you would inflict on the world, that's correct direction. Ir jeigu tavo kryptis iš tikrųjų yra ta, kad išgelbėti pasaulį nuo kentėjimo, kurį tu jam sukeltum galbūt, tai yra teisinga kryptis. Our great founding teacher, Zen Master Sung San, used to say, Mūsų mokyklos įkūrėjas Zen Meistras Sung Sanas sakydavo, attain enlightenment and save all beings from suffering. pasiek nušvitimą ir išgelbėk visas būtybės nuo kentėjimo. These two are not separate. Tie du dalykai nėra viens nuo kito. Enlightenment means that you save all beings from suffering. Nušvitimas kaip tik ir reiškia, kad tu išgelbėji kitas būtybės. And saving all beings from suffering is impossible without getting enlightenment. O išgelbėti visas būtybės nuo kentėjimo neįmanoma be nepasiekus nušvitimo. Okay? So, bad practice, you make this I stronger. Taigi bloga praktika yra ta, kuri daro tavo aš stipresnį. Correct practice, this I becomes less and less and less and disappears. Teisinga praktika, kai tas aš tampa mažesnis ir išnyksta. Your thinking, your emotions, your culture, your creed, your gender, your hairstyle, your clothes, all of them, doesn't matter. Tavo kilmė, tautybė, plaukų šukuosena ir visi išoriniai dalykai visiškai nesvarbus. Okay? More question? Daugiau klausimų? Karmos negali pakeisti netgi prabudęs Zen mokytojas, meistras. What kind of karma cannot be changed even by awakened Zen master teacher? Well, you should find an awakened Zen master and teacher and ask him. Turi surasti pabudusį Zen meistrą ar mokytoją ir paklausti jo. It's obvious. That person cannot change Zen master or Zen teacher karma. Tai yra akivaizdu, kad tas asmuo negali pakeisti Zen meistro arba mokytojo karmos. Once there was a dialogue. Kartą buvo toks dialogas. Somebody asked Zen Master Sung San in America, what is the problem with big I or great I or great, whatever's great, but great I? Kažkas Amerikoje paklausė Zen meistro Sung Sano, kokia problema yra, kad turėti tą didįjį aš, didžiulę. The great I is the synonym for enlightened consciousness or enlightened being or great master. So the great I. Tas didysis aš yra sinonimas nušvitusiam asmeniui, dideliam meistrui įvardinti. And Sung San Sunim said only one sentence. Ir Sung Sanas pasakė vienintelį sakinį. It has already appeared. Tai jau pasirodė. Digest that. Suvirškink tai. Okay, so people make something and they hold on to something, then they think they cannot change that, then immediately suffer. Žmonės sukuria kažką, laiko kažką ir mano, kad negali pakeisti ir iš tikro sukuria kentėjimą. And that's why in China they used to say, if you find a Buddha somewhere, you should immediately go away. And if you don't find a Buddha somewhere, then never stay there. Ir yra Kinijoje posakis, jeigu tu randi kažkur Budą, nedelsiant eik iš ten, bet jeigu nerandi Budos kažkur, tai nelik tenai. Okay. Any other question? Dar klausimų? Any kind of question. There you go.
sakė, aš dažnai jaučiuosi, tarsi esu ne savo vietoj ir darau dalykus, kurių neturėčiau daryti. Bet ar yra vieta tokia, kurioje iš tiesų, ta tikra vieta, ar gali būti ta tikra vieta? Often I feel like I am not in my place and doing things I should not do. But the question is there any place that really, is it possible to find such a place that to say that I am really here and doing the right thing? Exactly, you can. Iš tiesų, tu gali rasti tokią vietą. You should find what you really came here for. Tu turi atrasti, ko iš tiesų čia atėjai. In other words, what is it you really want to do in this life? Kitais žodžiais, ką iš tiesų norėtum daryti šiame gyvenime. It takes a lot of trial and error. Gali reikėti daug bandymų ir klaidų. I tell you one of my errors. Aš galiu papasakoti apie vieną savo klaidų. I wanted to be an economist. Can you believe that? Aš norėjau būti ekonomistu, ar gali to patikėti. There was one reason. Buvo vienintelė priežastis. Hungary at that time really needed good credits and good financial policies. Vengrija iš tiesų tuo metu reikėjo gerų kreditų ir geros finansinės politikos. It still does. Ir iki šiol taip yra, kad veikia to. But in the 80s we really needed it. Bet 80-aisiais metais tai tikrai to labai I said, it will be a beautiful job, I'll be useful. Ir aš maniau, tai bus gražus darbas, aš būsiu naudingas, reikalingas. But it was the wrong choice. Bet tai buvo klaidingas pasirinkimas. My capabilities, my karma, my whole direction, which I didn't understand at that time, they did not support this decision. Mano galimybės, mano karma, aš kokia yra, tiesiog nepalaikė to. So I didn't even get into the university, only to a lower placement, to a college. Taigi man net nepavyko patekti į universitetą, tik į žemesnę klasę, tik į koledžą. And it was so difficult that after 1 week I dropped out with a nervous breakdown. It's finished. Ir tai buvo taip sunku, kad po vienos savaitės išėjau su pakrikusiai nervais iš tenai. For most people, mathematics is not a problem. I never really liked it, and numbers really break my brain. Daugeliu žmonių matematika yra jokia problema, bet aš niekad jos nemėgau ir skaičiai tiesiog ardo mano protą. So I should have known inside myself that if I have to deal with a lot of maths, I either run away or I break myself. Taigi aš turėjau žinoti, kad jeigu aš susidursiu su daug matematikos, kad arba aš turėsiu pabėgti, arba tiesiog sulaužyti save. So I went to the wrong kind of place. Taigi aš patekau į neteisingą vietą, kaip jūs sakėte. And instead of staying in the wrong place, fortunately, I got to hospital for 3 days. Then I just kind of, what happened? Taigi vietoj to, kad likti toje vietoje, aš patekau į ligoninę 3 dienoms ir tada turėjau progos pagalvoti, kas čia. Then I said, oh, maybe I should try a different university. Tada aš pagalvojau, gal reikėtų pabandyti kitą universitetą. What is it I really want to do? Kas yra tai, ką aš iš tiesų norėčiau daryti? And at that time I didn't care about any thinking, just what is it inside this guy? What wants to come out and become, an existence? What is it? Ir iš tikrųjų aš tada nesukau galvą dėl mąstymo jokio, bet tiesiog žiūrėjau viduje, kas yra tas, kuris nori išeiti ir kažką tai daryti, kas tai yra. My life took a 180-degree turn and I went to the Faculty of Humanities to study English and Hungarian, literature, language, arts, all these nice things. Taigi mano gyvenimas pasisuko 180 laipsnių kampu ir aš nuėjau į humanitarinį fakultetą studijuoti vengrų ir anglų kalbos ir kitų panašių dalykų. My exams were top of the class. Mano egzaminai buvo aukščiausios klasės. It was so easy, I cannot tell you, I just remember these entrance exam conversations, they were just as friendly as this Dharma talk. I went in there, we conversed, and I got in with top of the mark. Ir aš prisimenu tos pokalbius, reiškia, stojamųjų egzaminų metu jie tiesiog buvo visiškai draugiški pokalbiai, kaip dabar vyksta, ir aš patekau į tą fakultetą su aukščiausiais pažymiais. And I had to study hard, but I never, ever had any problems. Ir aš studijuoti reikėjo sunkiai, bet aš niekados neturėjau jokių problemų visiškai. I went to the right place. Nes patekau į teisingą. So where your inside and outside can become one. Taigi, kai jūsų vidus ir išorė gali tapti vienu, that's the right place.
Tai yra teisinga vieta. Otherwise, you go to a few places where there is force to teach you. What kind of force? Kitu atveju tu you get to places where they teach you with force. Kitu atveju tu pateksi į vietą, kur tave mokys jėga. Kokia jėga? What kind of places are these? Kokios tai yra vietos? Well, one is the hospital. Viena tokių vietų yra ligoninė. When you make a mistake and you get sick, then you get to hospital. Kai padarai klaidą ir susergi, tai patenki į ligoninę. See where the sickness comes from. Žiūrėk, iš kur ateina liga. You do that in hospital. Ir gali tą padaryti ligoninėje. And if people make even bigger mistake and they are really in the wrong place, they get to jail. Ir jeigu žmonės daro dar didesnę klaidą, dar neteisingesnėje vietoje, jie patenka į kalėjimą. If you only harm yourself, you get to hospital. Jeigu tu tik pakenki savo, tai pateksi į ligoninę. But if you harm society, you get to jail. Bet jeigu pakenksi visuomenė, tai pateksi į kalėjimą. Okay? And there's a third place where you only go when you really want to go there. Ir trečia vieta yra, į kurią tu eini tik tada, kai tikrai nori ten eiti. And then the force of that place applies to you only if you want it to. But there is force, there is discipline in that place too. Bet jeigu ir ta jėga toje vietoje tave veiks tik tuo atveju, jeigu tu norėsi. Bet ten yra jėga ir disciplina. It's called the monastery. Tai vadinama vienuolynu. So complete freedom and completely transcending karma, that's monastery. Taigi pilna laisvė ir pilna karmos transcendavimas, tai yra vienuolynas. Don't misunderstand this freedom. It's inside freedom, not outside freedom. It's inside. Tik nesupras klaidingai tos laisvės. Tai nėra išorinė laisvė, tai vidinė laisvė. Halfway between health and sickness is hospital. Pusė kelio tarp ligos ir sveikatos yra ligoninė. You don't want to go there, but when you have to go there, you agree. Oh, I'm sick, so I have to go. Tu nenori ten eiti, bet kai jau sergi, tai dėja turi ten patekti. And the place with complete bondage, completely, absolutely bondage, is the jail. Ir vieta su absoliučiai pilnu suvaržymu yra kalėjimas. What brings these three places together is that you are taught direct cause and effect. Kas jungia visas tas tris vietas, kai ten jūs esate tiesiogiai mokomi priežasties ir pasekmės. With jail, you wanted to harm society or another human being. Kalėjime tu norėjai pakenkti visuomenę ar kitai žmogiškai būtybei. In hospital, you harmed yourself, so you get sick. Ligoninė reiškia, kad jūs pakenkėte savo, todėl susirgote. In monastery, you don't do any of these two. Ligoninėje nedarote nei vieno iš tų dalykų. Moreover, you are not even interested in the traditional values of society, which brings you work, success, family, and all that. Dar daugiau jūs nesidomėte tais tradiciniam kabutėse vertybėm visuomenės, tai yra sėkmė ir taip toliau. But there are other places where you can really understand yourself. Bet yra ir kitų vietų, kur galite tikrai gerai save suprasti. But how much your inside energy, your inside karma correlate with the places energy and with the places karma? Bet kiek tavo vidaus karma ir energijas yra rišasi su ta vietos karma ir energija. So my karma, my energy did not connect with economics, so I had to go. Taigi mano karma ir mano energija nesijungė su ekonomika ir aš turėjau eiti šalin. I knew that if I try again, I get to hospital again. So Ir aš žinau, jeigu bandysiu dar, tai vėlgi ligoninę pateksiu. So I went to the place where my karma and the places function or energy connected. Taigi aš nuėjau į vietą, kur mano karma ir tos vietos karma ir energija susijungė. So then find the right place. Taigi surask teisingą vietą, Where you can function. kur gali funkcionuoti. And if the direction is clear, then your function is also clear and useful. Jeigu kryptis yra teisinga, aiški, tai ir tada ir funkcija yra aiški ir naudinga. Okay? So very important that you find the right place. Taigi labai svarbu surasti teisingą vietą, But even more important to find the right company. bet dar labiau svarbu surasti teisingą kompaniją. Number one important. Numeris vienas. In that college, during that 1 week, I really talked to only one person. I had only one friend.
Tame koledže vieną savaitę aš kalbėjausi tik su vienu asmeniu. Everybody else was like a different planet, totally. Visi kiti buvo kaip kita planeta, absoliučiai. Okay? So, your karma and the other people's karma, they have to connect if you are in the right place. Taigi tavo karma ir kitų žmonių karma turi susijungti, jeigu esi teisingai vietoje. Like, if somebody has mafia karma, then he feels very good with other mafioso. Taigi, Right. jeigu kažkas turi mafijos karmą, tai jaučiasi gerai su kitais mafiozais. They really brush together. Jie tiesiog kartu trinasi, They go out together, kažkur eina linksmintis, they have fun together, jiems smagu they kartu, commit crime together. kartu daro So nusikaltimus. together action is possible. Taigi veikimas kartu yra įmanomas. But when you stand out, when you feel isolated or separated, that's not your place, that's not your company. Bet kai jeigu tu jautiesi izoliuotas ir jau esi nuo šalyje, tai nėra tavo vieta ir tavo kompanija. So really ask yourself, do I want to be with these people? Do I really want to join this company, you know, of people and stay there and work there and put my life energy in there? Taigi paklaus savęs, ar iš tikrai noriu būti su tais žmonėmis, ar noriu likti toje vietoje su tais žmonėmis ir ar tai bus, mūsų energija bus kartu. Because this is truly important. Nes tai iš tiesų yra labai svarbu. They will be your friends. Those people will be your friends and some of them will be your enemies. Tie žmonės bus tavo draugai ir kai kurie bus priešais. It's highly important where you put your relationships. Yra labai svarbu, kur yra tavo santykiai. With whom you establish relationships. Su kuo tu turi santykius. Okay? So, the place and the company and your inside wisdom, they have to connect. Taigi vieta, kompanija arba kiti žmonės ir tavo vidinė išmintis turi kartu susijungti. Okay? More question? Daugiau klausimų? Jeigu stengiasi pakeisti praeities karmą, ir reiškia, kaip mokytojas sako, kad ta kompanija yra ir visą laiką buvai, tai jeigu stengiasi pakeisti, tu išeini iš tos kompanijos, ką tada daryti? Lieki vienas. If you try to change your past karma, that means your past was in some company. And if you try to change your karma, you have to go out of that company. And then you then are alone. You become alone then. No, you change company. Ne, tu turi pakeisti kompaniją. It's very important. Tai labai svarbu. Pakeisti kompaniją, tai tada būtų, kad ta kompanija visi keičiantis savo karmą turėtų būti. Tokie patys, bet tokių nėra. Then this new company should be all the same people changing their karma, but there are not so many people like this. Not really. You don't find that company so easily. Iš tiesų nėra taip, tu taip lengvai nerasi tokios kompanijos. But you find your next destination and you join that company. Bet tu rask savo sekantį kryptį ir tą kompaniją. So for instance, somebody is a mafioso for 20 years. Pavyzdžiui, kaip pavyzdys, kažkas yra mafiozas 20 metų. I don't want to hurt anybody's feelings, so anybody here? Okay, nobody. Čia gal yra tokių? So, after 20 years, you get into some serious problem and you see that mafia life is really not what you want. Ir po 20 metų tu pamatai, kad kyla problemų ir kad mafijos gyvenimas yra tau netinkamas. Then you have to use your skills somewhere else. Tai reiškia, kad tu turi panaudoti savo įgūdžius kažkur kitur. Then you have a choice. Tada turi pasirinkimą. Either you enter the police forces. Arba tu eini į policiją. And then you start to catch your friends. Ir tada pradedi gaudyti savo buvusius draugus. They will kill you very quickly. Tave jie greičiau nužudys. Or you join some other group. Arba prisijungi prie kažkokios kitos grupės. There are experts, experts group that kind of work for certain governments and work for certain people that really are legal and they use the same skills as the mafia, but in a different environment, in a different context, with a different outcome. Okay?
Yra žmonės, kurie, sakykime, ten kaip konsultantai visuomeniai, vyriausybėje, kažkokiose organizacijose, kurie dirba galbūt, turi tas savybės kaip tas mafiozas, bet dirba kitam tikslui su kitu rezultatu. Okay? So find that company which has the same function but different direction. Taigi ras kompanija, kuri turi tą pačią funkciją, bet skirtingą kryptį. And also those people who are in a very good place with a very clear function, be careful. Ir taip pat, kalbant apie žmonės, kurie yra labai geroje vietoje su gera kryptimi, būk atsargus. With computers, for instance. Pavyzdžiui, su kompiuteriais. If you're a smart hacker, watch how you use your skills and who will hire you. Jeigu tu esi gudrus hakeris kompiuteriu, tai žiūrėk, kaip kas nors gali panaudoti tavos geras savybės. You write the program for the wrong person and all hell breaks loose. Tu parašysi programą neteisingam žmogui ir pragaras atsiveria. They pay a lot of money. Jie moka didžiulius pinigus. And with your little software they can rob banks. Ir su tavo programinė įranga jie gali apiplėšti bankus. You know, and then hospitals and other, institutions can also hire you and use your fantastic network skills to connect hospitals, connect institutions. That's also a scenario. O gali būti kitoks scenarijus, kad ligoninė pasamdo tave su tavo puikiais įgūdžiais programavimo ir tu gali padaryti kažką gero sujungti, pavyzdžiui, ligoninės į vieną tinklą. So besides the company and the place, the direction is very important. Šalia vietos ir kompanijos taip pat kryptis yra labai svarbi. Because if people lose the cause and effect relationship of what they do, they end up in either jail, hospital, and sometimes even in monastery because they don't want to do it anymore. They don't harm anybody, they don't want to do it anymore, they had enough, finished. Tai jeigu žmonės pameta tos priežasties ir pasekmės, if you lose the insight of cause and effect, then they lose direction. Jeigu žmonės praranda įžvalgą į priežastį pasekmę, tada praranda kryptį. Ir tada viena iš tų trijų vietų, ligoninė, kalėjimas arba vienuolynas, yra tos vietos, kur gali patekti. See, I used to come by car to Lithuania, but it's a little bit difficult to drive in some parts of the way, so I stopped coming by car. Anksčiau aš atvažiuodavau automobiliu į Lietuvą, bet iš tikrųjų ten kelyje yra daug sunkių vietų, tai aš dabar nebevažiuoju. And I was very sorry to see in all of the countries where I went, including from Hungary to Lithuania, all of the countries, wherever I went, there were young women next to the road waiting for men. Ir man buvo labai graudu matyti visose šalyse, pro kurias aš važiavau, pradedant Vengriją ir taip toliau, mačiau jaunas moteris stovinčias pakelyje. They were not hitchhiking. Jos nestabdė mašinų tam, kad pavėžėtų. They probably didn't know where this whole thing is going to end. Jos tiesiog gal nežinojo, kur tas visas dalykas gali baigtis. Some of them were forced, that's clear. Some of them took it voluntarily, but in one thing they shared something. Everything in that trade ends tragically. Kai kurios galbūt buvo priverstos tai daryti, kai kurios gali savanoriškai darė, bet vienas dalykas aiškus, visada tokia veikla baigėsi tragiškai. So, how long does it take to recognize that and realize that? Kiek ilgai užtrunka, kad tą atpažinti ir suprasti? Before they hit the wall or after? Prieš tai, kai atsitrenks į sieną ar po to? You can translate that into your problems in life. Tu gali tą išversti kaip tavo problemos gyvenime. Your unfinished karma. Tavo nepabaigta karma. So, do you recognize your mistake before it hits or only after? Ar tu atpažįsti savo klaidą prieš tai, kai gauni smūgį sieną ar po to? That's the question. Tai yra klausimas. And then you can put the same function into a different environment. Ir tada tu gali tą pačią funkciją, tą patį veiksmą padėti lygtai į kitą aplinką. I can tell you direct examples, of course, without names. Aš galiu pasakyti tiesioginius pavyzdžius, žinoma, be vardų. We teach in prisons in Hungary. That's why I talk about it, because I have experience going into prison
and teaching meditation to people who are there sometimes for life. Taigi Vengrijoje mes mokome kalėjime, einame ten, kad mokyti žmonės, kurie ten yra kartais iki gyvos galvos. What can they do after they come out of prison, spending 10-15 years of their lives there? Ką gali jie padaryti, išėję iš kalėjimo, praleidę, pavyzdžiui, 15 ar 20 metų? Most of them lose their jobs, lose their contacts, lose everything, and when their employers or prospective employers learn that these guys spent prison time or prison term, they don't get employed. Tie žmonės dauguma jų yra praradę savo darbus, bet kokius santykius, ir jeigu darbdaviai išgirsta apie jų praeitį kalėjimo, jie negali gauti darbo. So what can they do? Tai ką jiem tada daryti? 3 basic choices. 3 esminiai pasirinkimai. They get some very low paid manual labor where nobody cares. Nobody cares. They just give you this small money and that's it. Gali gauti labai tokį žemiausios rūšies fizinį tokį sunkų darbą, kurio nieks nenori ir kuris labai menkai apmokamas. You go back to being a criminal, that's the second. Antras pasirinkimas grįžti atgal tapti nusikaltėliu. And the third, to use your skills which you acquired in jail to become a security guard. Trečias pasirinkimas panaudoti savo įgūdžius, kuriuos įgyjai kalėjime ir tapti apsaugininku. Because if you think, those people who are in jail, they can smell crime way sooner than you or I, because we never got in any real contact with them. Tie žmonės, kurie daug laiko praleidę kalėjime, gali tiesiog užuost nusikaltimą žymiai geriau negu mes, kurie neturime tokios patirties. There would be a security guard who can recognize in a bank after 2 seconds that the guy entered that this is a criminal type and there can be some serious problem. Tas žmogus su kalėjime patirtis galėtų būti apsaugininku, kuris, pavyzdžiui, banke per porą sekundžių atpažintų kažkokį tai žmogų su blogais kėslais. So it's a real tough choice. Tai iš tikrųjų sunkus pasirinkimas. But somehow we have to change our lives. Bet kažkaip mes turim pakeisti savo gyvenimus. You know, that's why I brought this example, because it's really, really not easy. Štai kodėl aš pateikiau šitą pavyzdį, nes tai iš tiesų nėra labai. But if the direction is not clear, you end up in the same situation with the same or even bigger suffering. Bet jeigu kryptis nėra aiški, tai tu vėl pateksi į tą pačią situaciją su lygiai to pačiu dar didesniu kentėjimu. Okay. More questions? Dar klausimų? Aš sugrįšiu vis dėlto prie tos klausimo tik tai konkrečiau. Iš šalia šiandien Sunimo sėdinčių asmenų girdėjau, kad vienas mūsų mokyklos mokytojas, meistras, yra homoseksualus. Ar tai reiškia, kad netgi prabudimas meistro negali paveikti, ar apskritai nieko bendro neturi su homoseksualumu? I returned to my previous question. I heard that one of our school teachers is homosexual. So the question is even being Zen master cannot change this, let's say, this direction, that person is homosexual. Toks klausimas. Reikėtų pataisyti, ar tai apskritai nieko bendro praktika neturi su homoseksualumu, įtvirtinimu, atskleidimu, The question is if this practice has nothing in common with homosexuality, like kind of encouraging, supporting or uncovering, opening, changing, etc. Like person is homosexual inside, and with practice he opens that and it becomes open. Kind of that question. Zen practice only gives you a chance. Zen praktika duoda tau tik šansą. When you return to your true self and you really see how your karma is made, you have a choice. Kai tu grįžti į savo tikrąją savastį ir pamatai savo karmą, tada tikrai turi pasirinkimą. But if that person doesn't want to change his homosexual or her lesbian habit, so
It remains there. Bet jeigu tas žmogus nenori keisti savo homoseksualaus krypties, tai ten ir lieka. This is an important point. Tai yra svarbus momentas. Any real spiritual practice only gives you the openness and clarity of choice. It doesn't determine you. Bet kokia dvasinė praktika duoda tau tik įžvalgą ir pasirinkimą, jie nenulemia tavęs. Otherwise, instead of practicing, we would put ourselves on an assembly line, like in a factory. Jeigu nepraktikuotume, kitas pavyzdys, mes liktai patalpintume save į konvejerį. Sometimes you see these movies, this long line is going and a piece of metal is the first step and a car is the last step after like 2 days. Kartais galime matyti tokį filmą, kai metalo gabalas yra konvejerio pradžioj ir gražus automobilis gale tik po poros dienų. And there are religious practices that are like that. A human being is the start and the religious prototype is the outcome. Ir yra religinių praktikų panašiai veikiančių, kur žmogus yra tas pradinė medžiaga, o religinis jau tas sukurtas religinis vienetas yra gale Because the konvejerio. first thing, they take away your independence. Then as you go on the assembly line, they put this idea into your head. As you move on, they give you certain material values. And then as you go on, they give you a certain position. And as you go on, they give you a certain type of robe. And then even more thinking. And then at the end, there is what we call the religious ego. Taigi tokioje sistemoje pradžioje atima tavo nepriklausomybę, o toliau konvejerio eigoj duoda kažkokias idėjas, toliau kažkokį materialinį pririšimą, toliau kažkokią poziciją, drabužį, galbūt ir gale mes turim tai, ką vadiname religiniu ego. This has nothing to do with the path. Tai nieko bendro neturi su keliu. The path really opens you. Kelias iš tiesų atveria You tave. walk on the path and you constantly have a choice. Tu eini keliu ir visada turi pasirinkimą. Do I want to be like this or not? Ar aš noriu būti toks ar ne? And if you want to be, nobody stops you. Ir jeigu tu nori būti, niekas tavęs nestabdys. Okay, that's why I always say when they ask me, especially in Asia, when did you meet Buddhist religion? They ask me like that. Ir aš visada atsakau, kai mane klausia, ypač Azijoje, kada tu sutikai budistinę religiją. I always say, I'm sorry, I'm not a religious person. Aš sakau, atleiskit, aš nesu religinis, nesu religinis asmuo, I am nereliginis. one of those millions who walk on the path. That's all. Aš esu vienas iš tų milijonų, kurie eina keliu, tik tiek. And I never feel that I adopted dogmas, Ir aš niekada nesijaučiu, kad aš priėmiau kažkokias dogmas, that I would blindly follow principles or beliefs. kad aš aklai sekčiau kažkokius principus ar tikėjimus. What I see as the biggest value in our practice is that it opens your mind. Ką aš matau kaip didžiausia vertė mūsų praktikoje yra tai, kad tai atveria mūsų It's protą. the original function of our practice that your mind opens. Tai yra esminė funkcija mūsų praktikos, kad tavo protas atsiveria. Your choices, your potential goes up, your attachment, your suffering goes down. Tavo pasirinkimai ir potencialai eina aukštyn, o prisirišimai, attachment And suffering goes down. prisirišimai ir kentėjimas žemyn. It's in direct proportion with the clarity of your consciousness. Tai yra tiesioginė proporcija tavo proto aiškumo. More clear mind, Kuo aiškesnis protas, mind's eyes better. proto akis geresnės, Bigger mirror, didesnis veidrodis, bigger choices. didesnis pasirinkimas. Mind clarity goes down, more attachment, more suffering, less choice. Proto aiškumas sumažėja, daugiau prisirišimo, daugiau kentėjimo, mažiau pasirinkimo. So, if that person chooses to be a homosexual or a lesbian person, doesn't matter. It's his or her choice. Jeigu tas žmogus pasirenka būti lesbietė ar homoseksualų, tai yra jo pasirinkimas. Which, by itself, is neither good nor bad. Kas iš esmės yra nei blogai, nei gerai. But how do they use that karma? That's also very important. Bet kaip jie panaudoja tą karmą, tai yra irgi labai svarbu. Do they use that karma correctly? Ar jie naudoja tą karmą Or do teisingai, they make suffering for other people? ar jie sukelia kentėjimą kitiems And that žmonėms. doesn't depend on sexual preference. Ir tai nepriklauso nuo seksualinio pasirinkimo. So, it's very clear
that our human nature does not have any of the polarities that we mentioned. Yra labai aišku, kad tikroji mūsų prigimtis neturi tų polariškumų, kuriuos mes We minime. make them Mes sukuriame with juos. our emotional and physical and other preferences of a human companion. Mes sukuriame su savo emociniais ar fiziniais pasirinkimais žmonių draugijoje. So any discrimination based on these preferences is totally false or totally out of place. Ir bet kokia diskriminacija, kuri paremta šitais pasirinkimais, yra visiškai klaidinga. But any superiority based on these preferences is also false and out of place. Bet koks bandymas būti viršesniu tų pasirinkimų pagrindų yra taip pat klaidingas. So I think it makes it perfectly clear. Aš manau, kad tai yra visiškai aišku. So it's karma, Tai yra karma, not a special karma, nespeciali karma, not better or worse karma than heterosexual karma, ne geresnė ar blogesnė karma negu heteroseksuali karma. and it has to be used, if we really talk about people who progress on the path, it really has to be used in a way that doesn't make people suffer. Ir jeigu mes kalbame apie žmonės, kurie eina keliu, tai tokia karma turi būti naudojama tokiu būdu, kad nesukeltų kentėjimą. I think that's clear enough. Aš manau, kad tai tiesa. I'm saying in different words that, for example, enlightenment doesn't change karma like this, but gives opportunity if this person wants to change. Translation. Aš kitais žodžiais pasakysiu, kad nušvitimas nepakeičia tokios karmos, bet duoda galimybę pasirinkimo. It really means that with the enlightened consciousness, you got the key to open this door. Tai iš tiesų reiškia, kad su nušvitusia sąmonė tu gauni raktą atsidaryti tas duris. But whether you want to change that karma or not is really up to you. Bet ar tu nori tokią karmą keisti ar ne, yra priklauso nuo tavęs. You can see 100% the nature of desire. Tu gali matyti 100% aiškiai troškimų prigimtį. You may see 100% the nature of anger. Tu gali matyti 100% aiškiai pykčio prigimtį. Yet, some people don't want to change their desire or anger karma. Bet kai kurie žmonės nenori keisti savo pykčio ir troškimų karmą. Maybe more insight and more experience and more wisdom is necessary to change that. Gal daugiau išvalgos, daugiau patirties ir išminties reikia, kad tą pakeisti. I mean, the best example is the arms dealers and the arms weapons maker. They understand how a weapon is made. They understand what it is used for. Geriausias pavyzdys yra tie ginklų prekeiviai. Jie supranta, kam yra sukurtas ginklas ir kam jis yra naudojamas. Or the runners or the owners of the brothels, where basically prostitutes do their job. There's the excessive desire part, Excessive anger is the weapons makers. Excessive desire, the owners of the, brothels where prostitutes working. They also understand how it's working and how it's operating. Kitas pavyzdys yra viešnamių savininkai. Jie taip pat gerai supranta, kaip tas veikia ir kartais As long as individuals or groups have anger and desire karma, these things will be in existence. Bet tol, kol žmonių grupės turės troškimų ir pykčio karmą, tai egzistuos. I'm just reflecting at a group level what you asked at an individual level so that you could see better. It's a multiplied effect in a group. Aš tiesiog rodau tą patį dalyką, kaip tai veikia grupės lygmenyje, ką prieš tai kalbėjome apie individualų lygmenį, nes tai yra dar padauginantis efektas. So you attain original mind, that means you can change the karma made by that mind. Taigi, jeigu tu pasieki originalų protą, gali pakeisti karmą sukurtą to proto. Okay? This is very important. Labai svarbus. Most important point. And you get the key. Taigi, labai svarbus momentas. Tu gauni raktą. And do you want to switch it off or turn it back up again, even higher? You can do it both ways. Taigi, ar tu gali užrakinti arba dar plačiau atverti. Enlightenment doesn't make you a machine.
Nušvitimas nepadaro tavęs mašina, a Buddha or Bodhisattva machine. It doesn't exist. kažkokia tai kabutėse Budos ar Bodhisattvos mašina. Jis tiesiog Some of the neegzistuoja. worst people, some of the worst individuals on this planet have a very clear mind. They understand cause and effect very well. They understand really well how human mind operates. Really, but their direction is totally disastrous. Kai kurie iš tokių blogiausių asmenybių pasaulyje, kai kurie iš jų turi tikrai labai aišku protą ir supranta priežastį ir pasekmę, bet kryptis yra neaiški ir todėl rezultatas yra blogas. So think clearly, make no mistake, have no ideas about this. Taigi mąstyk aiškiai, nedaryk klaidos ir jokių idėjų apie tai. So it's very important. Intentionality. Intentions. Yeah, intentions and direction. Intention. Why? Why? Kryptis ir ketinimai yra labai svarbu. Remember the story of Milarepa? Prisimink istoriją Milarepos. He already had magical capabilities, Jis jau turėjo magiškų galių, but he wasn't enlightened. bet jis nebuvo nušvitęs. So he actually destroyed a house and killed a lot of people, you know, Taigi jis iš tiesų sunaikino namus ir nužudė daug žmonių, because he got angry. nes supyko. And it took him 28 years to get rid of it. Ir jam prireikė 28 metų, kad to atsikratyti. So a consciousness which is not 100% enlightened, only 99, can still make mistake. Taigi sąmonė, kur yra nušvitusi ne 100%, tik 99, gali padaryti klaidą. So it is possible, Taigi tai yra įmanoma, because it only opens possibilities. nes tai tik atveria galimybės, That you truly see what it is, and you have to decide do you want it or not. kad tu iš tiesų matai, kas tai yra ir gali nuspręsti, And if you nori to ar ne. If you still make a little bit of an ignorant consciousness, if you make that, you fall right into it. Then this desire or anger still keeps going on. Bet jeigu tu tik tai truputėlį to neišmanimo turi ir iš karto gali viskas griūti iš tikrųjų. So we say we are capable of enlightenment. It's true. Taigi mes sakome, kad mes galime nušvisti, tai yra tiesa. But we are just as capable of self-deception. Bet mes lygiai taip pat turim galimybę save apgaudinėti. Equally. Vienodai. So the bamboo has both ends open. Taigi bambukas turi abu galus atvirus. And our little snake, Ir our little mūsų, thinking mind has to decide where to go, up or down. ir mūsų ta maža gyvatė, tas mąstymas turi nuspręsti, kuria kryptimi eiti, aukštyn ar žemyn. Then when you really taste this risk of human life, then it really becomes tasty. Ir kai tu iš tikrųjų paragauji tos žmogaus gyvenimo rizikos, ji iš tiesų pasirodo skani. It's our original risk. Tai mūsų pirminė rizika, that you can do anything. kad tu gali daryti bet ką. And then enjoy or suffer the results of it. Ir tada džiaugtis arba kentėti dėl rezultatų. That's what it means that we grow up. We grow up spiritually. Tai štai ką reiškia, kad mes augame dvasiškai. So walking on the path makes you grow up by experience, insight, etc. Taigi ėjimas keliu augina tave per patirtį, per įžvalgas ir taip toliau. Religion makes you into sheep because you lose your independence, your insight, and you become a robot. Religija paverčia tave avimi, nes prarandi savo intelektą, įžvalgą ir tampi robotu. Very important. See the difference. Labai svarbu, jau matyk skirtumą. Last few questions. Keletas paskutinių klausimų. Prašau. Mes čia šnekam apie praktiką ir apie tai, kaip tai mums padeda patiems tobulėti. Bet kaip mūsų praktika yra padėti pakeisti aplinką arba kitus. O tai šitą kažkaip mažai yra šnekama. Ką tai galėtų, ką gali duoti, sakys, bet ir nušvietimas, pakeitimų visuomenės pasaulyje. We speak about practice as helping to change ourselves, basically. Yeah. But how it can help to change others, to help others to change the society. We speak about problems of society, how it can help for society. Padėti, kaip galima būtų padėti kitiems.
how we could help others, which way we could help others. Do you know how inspiration works? Ar žinai, kaip veikia įkvėpimas? You look at somebody and you say, I want that. Tu žiūri kažką ir sakai, o, aš noriu to. I want to be like him or her. Aš noriu būti kaip jis arba ji. It's as simple as that. Tai yra taip paprasta kaip. Develop your internal qualities. Develop your mind in such a way that it will inspire people. Išvystyk savo vidinės savybės taip, kad tai įkvėptų kitus žmonės. That's one. Tai yra vienas momentas. Second, you always see the openings in people's lives where they really need help and they accept help. Tu gali visada matyti atsiverimus kitų žmonių gyvenimuose, kur jiem reikia pagalbos ir kur jie priims tą pagalbą. And then your existing qualities, then your existing good karma can enter these openings and you can really be helpful. Ir tavo jau egzistuojanti gera karma, tavo egzistuojančios savybės gali į tas vietas patekti ir tada gali padėti. Okay? We don't go to people to change their lives. Mes neinam pas kitus žmonės ten bandydami keisti jų gyvenimus. They have to want it. Jie turi norėti to. That's why religion converts. Religija konvertuoja, kaip pasakyti. Atverčia jo. Yeah. Atverčia. Spirituality teaches. O dvasingumas moko. It's different. Tai yra skirtinga. Okay. More questions? Dar klausimai? Klausimai, kaip padėti kitiems ir kaip kitiems nepakenkti. Ta patys ar jie skiriasi? Šitas klausimas. The question how to help others and how to not harm others. Are these the same or different? Same. Tas pats. Same. It's just the two sides of the same coin. Tai yra dvi pusės tos pačios monetos. The yin type of question, the passive type of question, how not to harm others. Yin tipo klausimas arba pasyvus klausimo tipas, kaip nepakenkti kitiems. The yang side, the active side, is how to help others. Yang pusė arba aktyvi pusė yra kaip padėti kitiems. But it's basically the same question. Bet iš esmės tai tas pats klausimas. Okay? We are getting really into it near the end, ladies and gentlemen. Any more questions? Mes iš tikrųjų jau lyg įeiname į tai pabaigoje, tai ar dar yra We only klausimų? have a few more minutes. Mes turime nedaug laiko likę. Any more questions? Yeah, but Toks paprastas, girdėjau, Vengrijoje ten vienuolynas liktai statomas, kokiam jisai ten dabar stadijoje tos statybos vyksta. Simple question. I heard that you're building monastery in Hungary, and the question is in what stage now is the building? actually the building stage is still like a little child in mother's womb, growing and sometimes kicking a little. Taigi ta stadija yra kaip mažo vaiko, kuris dar motinos pilve auga ir šiek tiek jau spardosi. And mother needs to eat a lot of food and drink a lot of good liquids to bear the child and grow and grow and grow. Ir motinai reikia daug maisto ir gerti daug skysčių, kad užtektų tam vaikui ir jis galėtų augti. Yeah. So to translate it into concrete terms, clear terms, Jeigu išversti tai konkrečius ir aiškius terminus, we are about to buy a decisive piece of land which will enable us for construction. mes dabar decisive. Yeah, I mean, it's a threshold. We'll go over a threshold with this land purchase and then we can construct. Reikia dar kažkokį nupirkti žemę. Dabar yra tas etapas, kai bus perkamas žemės kažkoks gabaliukas, kurio reikia, kad būtų tas susiformuotas pilnas sklypas, kur būtų galima ten pilnai statyti. And then we construct Ir tada mes statysime in Korean style. korėjietiškų stiliumi. It's respect towards our tradition. Tai yra pagarba mūsų tradicijai. Okay. So we hope that in the fall, when we have a conference in many locations, including Hungary, Mes vilėmės, kad rudenį, kai bus čia Europoje konferencija, einanti per daugelį vietų, skaitant ir Vengriją, by then we can open our first building. tada mes jau galėsime atverti
pirmojo pastato duris. It will take a lot of effort. Reikės daug pastangų. Like for a pregnant mother, it's sometimes a lot of effort just to walk. Taip kad kaip nėščiai moteriai kartais reikia daug pastangų tik vaikščioti. But when the family helps, Bet kai šeima padeda, then she can go through pregnancy, ji gali eiti per tą nėštumą, then childbirth. tada gimsta vaikas. And childbirth is always with some screaming. O vaiko gimimas visada yra su klyksmu. So this is not an easy process. Tai nėra lengvas procesas. And after this talk is finished and the Dharma talk part is over, Kai ši kalba ir Dharmos kalbos dalis bus pabaigta, I will be happy to show to those people who are interested aš būsiu laimingas parodyti tiem žmonėm, kurie domisi, a visual presentation of what it is, vizualinę prezentaciją apie tai, kas tai yra, where it is, kur tai yra, what kind of building we build, kokį pastatą statome what it will look like. ir kaip jis It's atrodys. very concrete. Tai labai aiškiai. Because we don't do this for a specific individual or a specific group. We really do this for all practitioners. Taigi mes tai nedarome to kažkokiam atskiram individui ar grupai, mes darome visiems galimiems ateities praktikuotojams. Okay? For those people who really want to sit, practice, and do together action to attain our true self. Tiem žmonėms, kurie nori sėdėti, praktikuoti ir daryti veiksmą kartu, kad atrasti savo tikrąją savastį. So this will be hosting a winter retreat. In fact, it already did. Ir toje vietoje bus žiemos atsiskyrimas, iš tiesų jis jau ir buvo praeitą žiemą. A 90-day retreat in the winter. 90 dienų atsiskyrimas žiemą. And a 100-day chanting retreat, which will be a little looser schedule summer. Ir taip pat 100 dienų giedojimo atsiskyrimas vasarą, šiek tiek lengvesnių tvarkaraščių. We already have a very big vegetable garden, and we will have even bigger gardens later. We tend to do farming and really take care of ourselves. Mes turime ten daržą, daržovėms auginti, turėsime dar didesnį, bus tokia lyg žemdirbystė, kad galėtume save apsirūpinti. And besides the traditional vegetables, the next stage will be herbs, herbal garden, to grow herbal Ir plants. be tradicinių daržovių bus taip pat vaistažolių sodas ir auginsime vaistažolis. And then in the future there will be several meditation halls and chanting halls. Ateityje bus keletas meditacinių ir giedojimo salių. Yeah. But we go at the speed of natural support and natural effort together. Bet mes einame greičiu natūralių pastangų ir natūralios paramos kartu. We don't push, Mes nespaudžiame, but we never ever withhold energy. We put the energy into it and we see the effect. mes nespaudžiame per jėgą, bet visą laiką palaikome tą energiją. In that way it's natural. Tokiu būdu tai yra natūralu. And then it will prevail. Ir tada tai vyks. If it goes too fast, it fails. Jeigu tai eis per greitai, tai žlugti gali. Too slow also fails. Per lėtai taip pat žlugti gali. So I think by now we are pretty much in the middle way. Taigi, manau, dabar mes esame kažkur vidury. First there was a very slow period. Pirmiausia, tai buvo labai lėtas periodas. Then last year, 2007, was very fast. 2007 buvo labai greitas. Then we had to learn our lessons and slow down a little bit. Tada turėjome išmokti pamokas ir šiek tiek sulėtinti. Now we are at the acceptable speed. Dabar esame reikiamame greityje. And one little addition. Ir vienas nedidelis priedas. Our carpenters and roof makers are really enthusiastic people. They are Hungarians. Mūsų staliai ir stogdengiai yra labai entuziastingi žmonės, jie vengrai. So they wanted me to take them to Korea. Jie norėjo, kad aš juos nugabenčiau į Korėją. And this trip took place a month ago. Ir ta kelionė vyko prieš mėnesį. We had an amazing 2 weeks going around temples and carpenter schools to actually see how it's done. Ir mes keliavome apie mėnesį po šventyklas ir stalių mokyklas, kad matyti, kaip tas daroma. So there will be some big surprise for Koreans in the future. Tai bus iš tikrųjų nustebimas korėjiečiams ateityje. And we can even cooperate with them.
which is a big thing because most of them would not want to give out the knowledge. Ir mes galėjom netgi bendradarbiauti su jais, nes šiaip jie nelabai linkę dalinti savo žinojimu. Which we all understand why. Mes galim suprasti dėl ko. Like Lithuania has many wonderful products, including dairy products like yogurtas. Kaip Lietuva turi daug gerų produktų, skaitant pienininkystės produktus, kaip pavyzdžiui jogurtą. I mean, dairy, including cheese and yogurt in Lithuania, is perfect. It's fantastic. Pienininkystė, skaitant jogurtą ir sūrius yra tobula, fantastiška. So when somebody comes, from somewhere in Europe and says, "Oh, I want this yogurt culture," Ir jeigu kažkas ateis iš Europos ir sakys, o aš noriu Then- šitos jogurto kultūros, then the Lithuanian says, "No way! dar lietuviai sakys, ne, It's jokiu būdu. our culture." Tai mūsų neduosim. So in Korea, I met a lot of wonderful people, Taigi Korėjoje sutikau daug puikių žmonių. and also some who wouldn't talk to us. Ir taip pat tokių, kurie nekalbėjo su mumis. But we have enough contacts that we can even cooperate. And my dream is that Korean side, Hungarian side, one day together they make one Buddha all together. Bet radome būdų, kaip bendradarbiauti, ir mano svajonė yra, kad kažkada ir kartu ir vengrai, ir korėjiečiai pastatys vieną salę. And chances are that within 3 years we can get to that point. Ir yra šansų, kad 3 metų laikotarpį mes galim iki to prieiti. You will see. Jūs pamatysite. More questions? Maybe last few questions. Gal klausimų dar, gal porą paskutinių klausimų, jeigu dar yra. Okay. So this is a fine point to finish our Dharma talk. Tai yra puikiai vieta pabaigti mūsų Dharmos I kalbą. very much appreciate your attention. Aš labai vertinu jūsų dėmesį. And those who would like to see this brief presentation, please stay. O tie, kurie norėtų matyti šią trumpą prezentaciją, And those who prašyčiau wish likti. to go because they have some other appointment or other, engagement, feel free to leave. O kas turėtų išeiti, nes turi kitų įsipareigojimų, kitų dalykų, jausitės laisvi tiesiog išeiti. Thank you. Ačiū. After a little technical break, like 3 minutes, we'll be back and begin. Po techninės pertraukėlės 3 minučių mes galėsime grįžti.